Beleza. Aloysio, Prerantos. Тебе пакета? Кур. Ой, не пакета, а? Пас Антана šiandien partis. Gali bandyti ateit. Būtų dar turbūt prisimeni. Aš pas Antaną. Aš kilęs, čia šeimas su vidutinė vyra aukštesnėm pajamom gyvena. Mūsų vonia su šildomom grindim. Įsisamoni, ką aš tau sakau. Aš augu rajone, kur tik privatus namai, kaip to nesu. Man reikia išeiti. Man reikia išeiti. Žiūrėk, aš dėl to stiklinęs. Tu nesiparink, viskas normaliai. Ko tu nedomi? Pusė ūsė. Ai, tai kad ten kažką moksliukai susirinkė, neįdomu. Ką tu čia skėdė? Čia nei minutės nebūjai. Aš jau spėjau ateiti, o tu jau išėminėjai. Nu gerai, manęs neleido. Susi.
nesireikšmini, kretinai. Žiūrėjau, aš biškai neturiu ką veikti. Tu vis dar nori į tavo karėdį? Čia mano rajonas, mano getas. Mano tėvų mašina džipas, niekad nebuvo kadetas. Sakau, jei kas lysti mūsų rajoną bandys, surink kodą ir šlagbaumas atsidarys. Čia mano rajonas, mano getas. Mano tėvų mašina džipas, niekad nebuvo kadetas. Sakau, jei kas nors lysti mūsų rajoną bandys, šlagbaumas atsidarys. Gerai, kad jūs esame. Šaunus vakarėlis. Sudėkė. Smagu pamatyti, kad tiek kvantinės fizikos žinovas susirinko. Pagaliau jaučiuosi savo terpį. Jo, jo. Švenčiam 500 Higso bozono atradimo jubiliejų. O, seniai. Už tai. Jo, didingas atradimas. Bet to šiandien Hjumo ir Wittgenšteino gimtadienį, ar ne? Jo, jo. Šaunus fizikai, jo, jo. Šiaip ne fizikai, jie filosofai. Ai, aš taip ir norėjau pasakyti, vat. Šrodingerio katė? Žiūrėkit, vat matau rimta hebra. Susirinko čia, rimtai diskutuojat, gal galit man padėti truputį praplėsti biblioteką savo. Aš norėčiau iš jūsų išgirsti, kokius straipsnius rekomenduotumėt, kokie fizikų vardai, vat, fizikų pasaulyje dominuoja, kas taip vat, grinai įsirašytų į šią, į mano, vat, bet filosofija irgi mano interesų zoną. Fizikų tai gali pasakyti Vainlandą, filosofų tai gal Derrida, Stiglerį. Ai, ir gali. Šiaip Raselas labai gerai rašė apie nu, skaičius. Jo, šitą girdėjau. Mhm. Smagu su jumis pabendraut. Tau turbūt nesiseka, ne? Protmušis. Kaip Mendelejevas kadaise pasakė, mokytojai, kaip vietiniai mokslo žiburiai, privalo atitikti visus naujausius žinių ir savo užbaigti šią citatą. Specialybės reikalavimus. Teisingai. Autorių visi gerai žinom, kuri čia sonata ir kuri dalis. Tu irgi žinom? Norėjai sakyti. Jūros sonata finalas? Teisingai. Šventinis klausimas. Higso bozono masė. Gal galite užrašyti kvarkų ir leptonų santykį pagal Schrödingerio formulę? Aš tuo metu nubražysiu Feynmano diagramą.
Plečiam patalpą! Čius. Ramiai. Nereikia ginti. Čius.